Kad ir kaip nenoriu sakyt, čia mano bus pirmas video. Dabar esu prie Akropolio. Kviesime staksą ir varysim į oro uostą. Ką, važiavom jau į oro uostą. Su dėdė ir dėduka. Ir teta Otilumbu. Atvarėm jau į oro uostą. Tai nežinau, kaip čia viskas. Pirmą kartą Kauno oro uoste, tai nežinau, gal nepasiklysim. Nors nelabai yra kur čia. Tai jo. Otilumba. Keliaujam jau į eilę ir lipsim į lėktuvą. Vieną žodžią jau išėjom ir dabar jau kaip ir keliaujam į lėktuvą. Štai ten toli. Tai pasivaikščiam. Saugiai nusileidom. Atėjom didvyriai. Mes ir vėl susitikom. Vienas žodžiu. Išėjom iš oro uosto. Einam kažkur link miesto. Bet jaučiuosi nežinau kai kur. Not funny kažkaip tos lenkusi čia. Bet čia dabar va. Ir labai keista, kad praleido su palapiniam. Nesitikėjau. Lenkiu kažkoju va. O aš visokiu šūdnikiu prisipirkom. Aš nustebau, kad išėjo susimokės. Nuojam. Ir galvojam, net neduos čia mums. Tiesiog kažką. Parodžiau kortelę, kažkas įvyko, palėčiau. Gerai. Bet tiesiog toks tipo. Airidas sako, sako, jeigu neišys sumokės, sako, pysim į kojas. Arba pitakadas, bet tiesiog tipo pasveikins. Dabar tiesiog nusprendėm nueiti, pabandyti, paieškoti, kur galima įsikeisti pinigus. Tikėtina, kad nerasim. Vieną žodžią radom. Apie 200, beveik 200 zlotų. Beveik 200? Jo. Pažiūrėsim, ką mums dar. Mažiau dar? 100 kiek. O kiek turi yra? Beveik 200. Nu, bet tai jie gal čia, žinai, kažkokį procentą savo pasiemą. Tai jo, manau normalu. Lemba, kai prakaitas muša, čia visur vaikščiat ir bairis kame. Nu, tos pinigas įskės, man atrodo, kad apgavo. Ne, matai, čia buvo tas 3,6 kiek. Kiek eurų? Ai, tai tada nurašo tam biškiai. Aš tikau procentus. Nuo euro nurašo vienas zlotai kažkai. Nu, kažkas tokio. Vienas žmogus gali pajėsti už kem, o kiti už popem. Matėk. Prašytume pakartoti. Duot kampot. Kompot, blėt. 8 zlotų. Už 8 zlotus gali kompoto pasi. Geras. Tikėjomės taip lengvai sulaukti maisto. O čia iš visų yra. Skaičiai kažkas surašyta, bus parašyta, tipo, kai bus paruošta, tada atėti padėklai. O taip negali dabar. Pasiėmim pavalgyti kažkokią agurką kibirėliuose. Tada pepsio truputį. Ir taip prasme, nieko, visai nedaug čia kaip tam oro uoste, ką aš žinau, 108 zlotų. Nėra daug. Beveik 5 eurų. Beveik 5 eurų, nu. Pavalgiam, priėdėm baisį, baisį. Dabar biškelyje. Einam kažkur į oro uostą, ieškot gal kokios razetės, kažką, nes baigia viskas išsikrautai. Biški problemėšimas toks, tai jo. Ką galiu pasakyti, sėdim tiesiog dabar visai ant žemės. Visi tokie kažkokie surūgę Lenkijui. Ne, oro uostas tai aš patyliu koks. Baisu tiesiog. Greičiau skristi tą Milaną. Skrydis po 8.25, bet čia Lenkijos laiku. Bet vis tiek čia baisu tiesiog. Dar kažkaip valandėlį iškest ir viskas. Pagaliau dingsim čia. Berk net norisi. Nervoja čia tas triukšmas, nežinau, negaliu pakesti. Na, miego noriu irgi išsekęs visas. Dar pusvalandukas nepilnas ir jau lėktuvė sėdžiu. Laukiu, nesulaukiu. Finally jau stovim įlėjai ir laukiam, kol galėsim įdėt. Net rankas dreba, what the fuck. Pradedam. Vai,
Delay. Tačiau, ne, biškiai nukeltas. Nu jo. Žodžiu, jau pradedam mąstyti, mūsų irgi toj skrydis bus atšauktas arba nukeltas. Tai visko gali būt, kad liksim Milane. Kas yra? Nes jeigu nukelia 7 valandas, nespėjom ir kitą lėktuvą tada. Nėra taip ir juokinga, kaip atrodo. Aš tai nedurnas, galiu palinkėti airdį tik sėkmės, nes jis lieka su visais diktais, o aš ir mėginu pagarinti. Vienu žodžiu, sėdžiu čia dabar kažkur, tiesiog sėdžiu čia ant žemės, palikur. Ir laukiu skrydžio. O dar atšaukia valandai 10, tai iš viso. Po valandos geros laiko, pagaliau jau keliaujam. Šiaip netaip jau einam į lėktuvą. Ane, Iridai, Opilija. Jo, dabar eilė kročia. Stojom. Kibom biškai. Manau, viskas bus all good. Atvarėm į Milaną. Finally. Ką galiu pasakyti, oras tai toks, kai pas mus Lietuvoj vasara dienai. O čia naktį, nakties tas pat. O dabar tik tai laukt. Kiek? 8 valandas, kažkaip nespėlau valandų. Nu tai mums po 7 kem vartai užsidaro, 8 valandas skrydis. O dabar yra 12. Nu, tai galima sakyti, po 7 valandų jau turėsim stovėtinai. Tai va, ką tik tiesiog random belio, kur persirengiau, neapsikraunu. Einam kažkur kažką, užsiksim į... Tai kur mes į kokį? Kažkur į barą, kavinę, kažkur tiesiog gal kažką atrasim. O po to... Na, nerdom pražmą. O po to pasmatyti. Truputėlį pasivaikščiam po miestą. Nieko nenufilmavau mieste, nes gavusi tokią situaciją, kad telefonas įsikrovė. Tai neturi ką jums parodyti. Kažkiek buvau kelias istorijų, kas gal kažkiek kažką matė, tai... O taip, tai telefonas įsikrovė, nespėjom pafilmuoti, kaip atrodo viskas. Bet čia visai tvarkingas tas miestas. Karšta belekai. Dabar yra vos ne pusė 3 nakties. O karšta, tai aš nežinau. 30 kojų šilumos, prakaitas bėga. Baisu. O kas dar yra blogai? Norisi nusiprausti, norisi išsimiegoti. Tai nuskrisim normaliai į Peskarą ir tada galėsim normaliai išsimiegoti. Liko 3 valandas iki skrydžio. Jaučiuosi miręs. Laukiu, kol galėsiu nusiprausti, normaliai įsimiegoti. Kainu stoti paskutinę eilę, skaityti galima skaityti. Varysim į paskutinį skrydį. Ką ir atvykom mūsų miestą. Nėra čia. Atvykom į Peskarą. Jo, jau norim eiti vidinis. Kiek čia? Peskarą beveik 10 valandų, bet 20-10. O laukia ištavėti jau neįmanoma, kročiu. Atsisėdom kabiniai biškiu. Nėra kalimbai. Be, pagaliau į tagą. Realiai taip žiūrėsi, taip karšta, šilta, gera. Dabar tik reikia keliausim iki viešbučio. Įsimaudysim viską, pasidėsim daiktus ir keliausim į miestą aplankyti Peskaros. Labai laukiu. O dabar atsigrim kolos. Aha, kaip gera. Kažką šalta gerčia. Nes taip tai išlipom iš lėktuvo, kol laukiau Airido, spėjau įdegti vos net.
Ir šiaip ką pasibėjom tokį dalyką, kad žmonės jau tipo nebėra to dalyko, kai tipo saugiai tipo nusileidė, viskas gerai ir ploja. Tai per 3 skrydžius, per vieną kartą tik tai buvo, tai taip įdomiai biškai. Bet ir tai mes va 3 ir užvedėm tą publiką. Policijos mašina. Taip va, taip viskas atrodo. Štai ir pareigūnė. Stovi ramiai. Net nespranta, kad apie aš nekėjau. Gal ir bairį žinai. Bet tai tipo ankie kalnuotas vietos. Jop. Tas virda nekėjau. Belegogis kalnuotas vietas. Belenkai. Visai nekalnuot. Baikit joks. Ne. Jo, papa. Mano kojas jau toj verk pradės. Bet šiaip, nieko neskau, visai graži aplinka visu. Nežinau, ar čia gerai matysis, bet visas miestas. Taip. Kalnai. Žiauri gražu šiam. Štai ši čia yra Airdo ir Otilijos kambarys šią naktį. Graža. Išpidysiu du kambarys paėmėm. Jo, išpidysiu du kambarys paėmėm. Tai dar atskiriasi šis toaletas toksai. Jo, ten toaletas čia. Pala, čia šviesa kažkur, ne? Oi. Gerai, nerandu. Ai, čia pas jos dušas, iki labai. Jo. Dušas. Kas ten, subiniai plaus? Jo. Ten, didet, kaip mes atmanu. Okei. O ši čia va, aš mėgosiu. Po 2 dienų išsimaudžiau. Va čia tai yra pasaka. Nežinau, kas gali būti geriau, negu išsimaudyti po 2 dienų. Ką, nusiprausėm, pasibuvom biškį, pasidėjom, pakalbėjom. Ir dabar galima eiti į miestą, apsipirkti. Dabar keliaujam. Pavalgyt pirmą. Jo, pirmą šį pavalgyt norim. O galiausiai kaip bus, tai dar patys tiksliai nežinom. Ir tiek aš ir sakė, yra stotelė, kad pės tu tiek nevaikščiot, bet aš tie bijau, kad čia kažkur ir... Ai, va ten bažnyčia, kur manėjo, tai turbūt ten. Aš nežinau, kiek jums filmuosi šitos nesąmonės, bet... Nu, pasižiūrėkit, tu miestas, kalnuota taip, miestas matosi viską. Šiaip žiauriai grįžiai atrodo. Ypač va ten, kur dirba žmogus, ant tokio karšio. Jau, papa, na, aišku, jie čia jau pripratė, tai. Atradom čia tą statelę. Dabar dar 10 minučių reikės palaukti. O jau kaip kaitino, aš kepurės nepasėmau. Jau, papa, čia. Autobusas atvažiavo. Lipam, lipam, lipam. Numeru 1. Quello passa sul mare. Ah, va bene. O se no, anche il numero 6 passa come questo nella via centrale di Lepa. Dai, va. Oile. Tai va, va ir važiuojam, važiuojam su pėsčio mobiliu. Reikia monetų kažko dar ten, nu, tiesiog reikia įsikeisti pinigus į monetas. Arba bilietus ten, nu, kažką, nežinau, labai, labai kažkaip kvailai, dar kaukių reikia su autobusu važiuojant. Tai jo. Ką galiu pasakyti iš gelbėjo, sako, sėskit, tipo, pavėšiu, o peskarui nusipirksim bilietus na pačiam mieste. Pažiūrėkit jūs į tą sieną. Pinbalas. Gražiai. Tai čia autobus iš Pritskio, čia, nežinau. Keista, keista, tai šiandien ne mano miestas. Bet visai kažkas naujo, visai įdomu. Jo. Eina taip gatvėj. Bam, palmės, iš nieko. Tiesiog. Lemba jaučiu mikrofoną užspaudžiu. Pisa. Neklauskit, kas šį ką tik įvyko, biškį pamečiau šrenkų Red Bullį. Gaudžiau. Va, palmės, va šio, prie palmės taip vaikštų. Jaučios, kai nežinau. Bet šiaip žiauri, fainai viskas, gražu, man patinka. Nu, taip va. Visai gražu. Ką galiu pasakyti. O ką, dabar einam kažkur pavalgyti pagaliau. Tėva dabar nusprendė valgyti margaritą ir pizza rosa, ne? Šis tokio. Pizza rosa. Tokį valgyti, tai pasavalgyti. Dėjo,
įspūdžių nesakysiu, nes atėlėjau nusivylusiu. Nusipirkau akinukus, va tokius, va kažkokius. O dabar kom nustebinsi, ogi jūra. Atvarėm prie jūros, žiūrėsim kaip kas. Gal iššoksim iš jį pasimaudyti, nu bent jau aš. Airdas nežinau, Atilė neturi maudimuko. Taip. Žiūrėkit, ką aš jums turiu parodyti. Dėdė drambliukas. Pasiėmėm visi po strybelę, tik Atilė nenešioja. Aš dabar netam stilyje, žinau. Tai aš va, prie Naiko maikutės priderinau, va, strybelaitę. Blamba ausis kažkokis užlinkusius. Aiso, aiso. Išau peruką. Žiek, Airidai, jis da. Rado. Ką to? Važiuojant. Cicikas mažutis. Jad. Ankia boj. Draugas pavargo. Kažką radau, bet dar pats nežinau ką. Visai įdomiai atrodo, karočiu. Galim įdėti toliau. Varom dabar mes iki parduotuvės. Nusipirkti šortų, kokių maikių, dar kažką. Hoteliai maudimuką ir varysim maudytis. Atvarėm pasim kokių šortukų, kažką tokio maikių. Varysim dar įsimaudyt. Tai jo, tokias va takelės. Taip ir gyvenam. Vėl nuvarim, nu, pavalgin, vėl pizza rosa, pizza... Nu visu, nu, biški pizzų. Nematau kaip apšvietimas, bet dabar jau judu link jūros. Airidas Atilė nuvažiavo su paspirtuku. Su vienu paspirtuku, nes ne paim poras. Tai dabar eina link jų, tada atvarys manęs paimt, varysim įsimaudyt, aš gal biški patrikint. Taip, laiką jau dabar jau nėra taip karšta, bet taip kaitina oras. Ką galiu pasakyti, kai pasako jau. Nu gerai, koks plus tramdu jau yra, bet tikrai ne taip, kai visą dieną buvo plus 40 kokio. Ką jau grįžim namo, apsiprausėm, apsikirpau, apsiskutau, visokį tokį dalykai. Tai taip ir manau, baigsiu šitą video. Tai nežinau, nepamirškit paspausti like, subscribe. Parašykit komentarius, ar norėtumėt, kad taip pat daugiau kažką kurčiau. Ir dar keli vaizdai skrydžio. Gero žiūrėjimo.